Iš pirmo žvilgsnio naujas ES ir Didžiosios Britanijos susitarimas, kuris įsigalios, jei Anglai jam pritars birželį organizuojamame referendume, lietuviams neaktualus. Vis dėlto atidžiau panagrinėjus susitarimo tekstą susidaro įspūdis, kad siekiant išlaikyti Didžiąją Britaniją, ES sudėtyje buvo nuspręsta pataupyti mažiau turtingų šalių migrantų sąskaitą. Įsigaliojus susitarimui ne tik Anglija, bet ir Vokietija, Danija ar bet kuri kita ES narė, čia dirbantiems mūsų emigrantams galės mokėti mažesnės išmokas nei vietiniams, nepaisant to, kad mokesčius ir vieni ir kiti mokės vienodus. Kauno apylinkės teismas paskelbė nuosprendį byloje dėl buvusios nacionalinės žemės tarnybos vadovės Daivos Gineikaitės sukeltos avarijos. Moteris buvo kaltinama neblaivi vairavusi automobilį ir sukėlusi eismo įvykį, kurio metu buvo apgadintas kitas automobilis. Teismas Gineikaitė pripažino kaltą ir skyrė jai administracinę nuobaudą – 1300 eurų. Moteriai teisė vairuoti bus atimta. Sirijos režimui paklūstančios karinės pajėgos atkovojo Islamo valstybės užimtą Hanasyro miestą, esantį šalia kelio, kuris kariuomenės naudotas prieigai prie Alepo užtikrinti. Filmuotoje medžiagoje užfiksuoti prieš lėktuvinius ginklus naudojantis ir raketas miesto link leidžiantis kariai. Rusija taip pat surengė intensyvius oro antskridžius su kilėlių kontroliuojamose teritorijose Damaske, Homso ir Alepo provincijose. Savaitės pradžioje Vašingtonas ir Maskva patvirtino, kad 14 dienų paliaubos įsigalios šeštadienio naktį. Šeštadienis bus apniukęs, tačiau vakarėjant daugelyje rajonų numatomi pragiedruliai. Tamsiuoju paros metu bus apie 3-1 laipsnį šalčio. Dieną vyraus debesuotumas, temperatūra kils iki 3-4 laipsnių šilumos. Sekmadienį tikėtina vyraus giedresni orai, nakties ir ryto metu spustels 2-1 laipsnio šaltukas. Dieną purkš lietus, termometrai fiksuos 3-4 laipsnių šilumos.